organizavimą. O visiems atvykusiems ir Mosėdiškiams sakau, gerą šio vakar koncertą, kad tu su tau gerą nuotaiką išvažiautumėt kiekvienas į savo namus, išsineštumėt į savo šeimas, tau džiugės, tau linksmumą. O jau man pašnipštėk, kad greitų laiko pasirodys ir ur balioną virš Mosėdį. Bet prieš tau dar norėčiau pareikšt padėk, kaip ir Brunelka minėjim, kad be rėmėjų negalim suorganizuoti renginių. Ir Antanas de Saint-Exupéry yra pasakęs, nėra skalsesnės duonos už tą, kurią dalinate su kitais. Padėka UAB 2 aukšti kaštonai. Galimybę daryti gerus darbus turime visi, o kelias kiekvienam savo. Esate puikus žmogiškumo ir supratingumo pavyzdys. Nuoširdžiai dėkojam jums už paramą, kurios dėka Lietuvos mažosios kultūros sostinės, akmenų sostinės renginiai yra išskirtiniai. O žiūrovams suteikta galimybė patirti nekasdieniškų emocijų, leidžia jiems pasijusti svarbia šventinių renginių dalyje.